Ponas Paulių Vėlūtį, jūs esat kaip profesionalus krepšininkas. Kokias didžiausias problemas dabar matote Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje? Nu, didžiausias problemos yra, kad nėra to Pociaus, svarbiausia, kad nėra labai blogai. Yra labai greitas. O dar viena problema, kad Matijūnas negali žaisti. Tada, nu žodžiu, tada tiek. Negalvojat pats pasiprašyti komandą? Nu, tai kad manęs dar nepriims. Per mažas. Mažesnis už Lekavičių netgi. O nebandėt prie Jonui Kazlauskui pasiskambinti, bent ar žinutę prašyti? Bandžiau, bet nepavyko kažkaip. Nekėlė į ragelius, nelabai mėgsta pakelti į ragelius. Supratau. O kaip jūs prognozuojate Europos čempionato pabaigą Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje? Manau, kad užims antrą vietą. O praloš finale vėl prieš prancūzus. Nėra šansų jas nugalėti? Yra 50-50, bet aš manau, kad prancūzai laimės. Dėl ko jums pačiams labiausiai skauda galvą, žiūrint Lietuvos rinktinės rungtynės? Kam tokiem? Jums dėl ko skauda galvą, kai žiūrit Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės rungtynės? Nu, kai labai įsiveržia į priekį, po to paleidžia vėl ir po to, žodžiu, pralaimėm, nes per anksti apsidžiaugim. Ačiū.